Sveikinimai su pergalė, toks pusėtinas ir asmeninis pasirodymas, tai kokia ta emocija po pergalės? Ačiū labai už sveikinimus, labai svarbi pergalė. To pusfinalio mes, nežinau, nelabai bijom, bet jaudinamės. Gerai, kad peržengėm šį barjerą ir rytoj bandysime laimėti kitas rungtynės. Ar pavyks tą fantastinę emociją atsinešti rytoj į finalą? Labai tikimės, vis tiek po pratesimo laimim ir dar pusfinalį nedažnai. Tai labai smagi pergalė, stengsimės rytoj atsinešti tą pačią emociją.